Princesė ant žirnio. Vienoje karalystėje princas ruošėsi išvykti į ilgą kelionę. Atėjo laikas vesti ir jis nusprendė, kad jo žmona taps princesė. Ir ne šiaip kokia, o pati tikriausia ir geriausia princesė iš visų. Štai jis ir susiruošė po visą pasaulį ieškoti tokios visų princesių princesės. Princą mielai priiminėjo daugelio karalysčių valdovai. Jų dukros visada prisistatydavo princesėmis. Kiekviena norėjo tapti tokio dailaus ir garbingo princo žmona. Tačiau princas vis rasdavo kokį nors trūkumą, kuris neleisdavo jam pavadinti sutiktos mergelės tikrą princesę. Viena buvo labai kaprizinga ir niekas jai negalėjo įtikti. O princesė juk turi būti dėkinga ir maloni. Kita princesė prisistačiusi mergina buvo labai pikta ir nuolatos vaikė bei baudė visus savo tarnus. Tikra princesė juk turi būti geros širdies. Trečioji kandidatė buvo apsileidusi tinginė ir nieko daugiau neveikė, tik vartėsi pataluose ir net atsikelti tingėjo. Argi tikros princesės taip elgiasi? Išmaišęs visą pasaulį ir visai nusiplūkęs, princas nutarė mesti tą užsiėmimą ir grįžti namo. Jeigu jau nėra tikros princesės, tai kitokios visai nereikia. Namuose sugrįžusi princą pasitiko jo išsiilgę tėvai. Bet jaunuolis visai nebesidžiaugė juos matydamas. Jis užsidarė savo kambaryje ir liūdnas leido ten dienas. Vieną labai apsiniaukusią ir audringą dieną kažkas pasibeldė į rūmų vartus. Karalius pats nuėjo įleisti netikėto svečio. Tokiu oru, bet kurį praeivį dera įsileisti į namus ir suteikti jam pastogę. Už vartų stovėjo visa sulyta ir suvargusi mergina. Jos purvini rūbai ir molini bateliai rodė, kad ji sukorė ilgą kelią ir pavargusi vos laikėsi ant kojų. Karalius nedelsdamas parlydėjo ją į rūmus. Sušilusi prie židinio ugnies ir pasistiprinusi pateiktomis vaišėmis, mergina pralinksmėjo ir pasisakė esanti princesė. Vaje, negali būti, nudžiugo karalius. Mūsų sūnus princas kaip tik ieško tikros princesės ir nori jai pasipiršti. Reikia jam pranešti. Karalienė nuėjo pas princą pranešti geros naujienos, kad nereikėjo net ieškoti, nes princesė pati pas juos atėjo. Tikriausiai ji visai netikra princesė, kaip ir visos kitos, liūdnai atsiduso princas. Tuoj aš ją patikrinsiu, pažadėjo karalienė. Kaip? Susidomėjo princas. Žinau vieną seną, bet labai patikimą būdą, ištarė karalienė ir išėjo. Karalienė nuėjo į viešniai paruoštą kambarį ir nukėlusi visus patalus, ant lovos dugno padėjo paprastą žirnį. Paskui liepė ant viršaus sukrauti 20 čiužinių, o ant jų uždėti dar 20 minkščiausių patalų. Štai taip paklotoje lovoje ir apnakvydino užklydusią merginą. Kita rytą karalienė ėmė teirautis viešnios, kaip ši išsimiegojo. Negalėjau nebluosto sudėti, ėmė skustis mergina. Visą naktį varčiausi ir vis atrodė, kad kažkas spaudžia ir bado šonus. Dabar jau tikrai žinau, kad esi tikrų tikriausia princesė, nudžiugo karalienė. Tik tikra princesė yra tokia jautri, kad gali pajusti žirnį po kalnų patalų ir čiužinių. Princas, nudžiugęs, kad pagaliau pavyko surasti tikrų tikriausią princesę, iš karto pasipiršo merginai. Daug negalvojusi, princesė sutiko tapti jo žmona. Jie iškėlė šaunias vestuves ir ilgai bei laimingai gyveno. O tą žirnį saugojo kaip šeimos brangenybę ir tik garbingiausiems svečiams jį parodydavo.